pats sau herojus. Sveiki žinių radio klausytojai, su jumis yra rubrika Pats sau herojus ir jos vedantieji sveikos gyvensenos treneriai Alanas Zeranovas ir Rasa Mončiunskaitė. Labas, Rasa. Labas, Alanai. Taigi, tęsiant mūsų pirmąją laidą, kurią mes padarėme, norėčiau trumpai papasakoti tokią situaciją. Įsivaizduokite, kad jūs jau ryžotės ir jūs jau nusprendėte keliauti į savo pasirinktą sporto tašką. Jūs jau išsirinkote savo rekomenduotą asmeninį trenerį ir jūs norite ten keliauti. Patarimas būtų toks. Visuomet galite ieškoti nemokamų treniruočių. Pabandyti, išbandyti, pajausti treniruotį stilių, susipažinti su aplinka, apskritai pajausti, ar tai yra energetiškai jūsų vieta, ar ne jūsų vieta. Būtent per įvadinę treniruotę, sakykime, atsiranda tas ryšys, sakykime, kliento, sportininko, atleto ir to sporto taško arba asmeninio trenerio. Atsiranda tas ryšys, kuris padaro tą sportą dar jaukesnį ir dar mielesnį. Taigi, tie du tokie paprasti mažučiai dalykai, jie yra labai svarbu pirmame etape. O tavęs, Ras, noriu paklausti, kaipgi reikėtų sportuoti tais pirmais kartais, tomis pirmomis savaitėmis, arba galbūt netgi pirmą mėnesį. Ar aš turėčiau pradėti sportuoti iš karto pilną jėgą, ar tai turėtų būti palaipsninis adaptacinis periodas kažkoks? Žinoma, palaipsniui ir žinoma adaptuotis. Bet dar prieš pradedant sportuoti ir įsijausti tas pirmas kelias savaitės, reikėtų arba rekomenduotumėm prieš arba po įvadinės treniruotės pasitikrinti sveikatą. Dėl kelių priežasčių. Pirmiausia, žinosite, ar esate sveiki, profilaktika yra labai svarbu gyvenime. Ir antra, žinosite, nuo ko pradedate ir kur link judate. Tai po kelių mėnesių galėtumėt vėl ją pasitikrinti ir pasižiūrėti, galbūt sveikatos rodikliai, pavyzdžiui, pagerėjo ir pasikeitė. Žinoma, kaip ir Alanas minėjo, reikia adaptuotis. Žmogaus organizmas pradėjęs naują veiklą patiria tam tikrą šoką. Išsiskiria streso hormonai ir iš tiesų tai nėra naudinga. Tad reikėtų viską daryti palaipsniui, lėtai ir sportuoti pirmas 2, 3, 4 arba 8 savaitės, pavyzdžiui, pusė jėgos. Lėtai. Tam tas reikalinga ne tik tam, kad adaptuotum kūną ir jį pripratintum prie krūvio, bet tam, kad ir sąmoningai ir aiškiai ir tiksliai išmoktum daryti judesius ir sporto techniką. Juk išmokti tam tikros technikos yra kur kas lengviau taisyklingai pirmiausia, negu kad per klaidas bandyti ir klaidingą judesį pakeisti taisyklingu. Tai reikalauja kur kas daugiau energijos, tad jos nešvaistyti ir visų pirma, nuo pirmų kartų pradėti taisyklingai sportuoti. Na ir elementarus patarimas, kaip neperspūsti savęs ir kaip neperlenkti lazdos, būtų paprastas matuoti savo pulsą. Pulsas labai gerai parodo, ar mes šiek tiek persistengiame sportuodami, ar šokome aukščiau negu kad galime. Ir jeigu jį palaikysime tinkamam režime ir tinkamam intervale, galėsime kontroliuoti savo fizinį krūvį. Matuoti pulsą galima įvairiai, tiek ir specialiais aparatais, laikrodžiais, arba jeigu turite ir paprastą laikrodį, kuris rodo sekundės, gali tiesiog paskaičiuoti 10 sekundžių, kiek yra koks jūsų pulsas, padauginti iš 6 ir gaunat skaičių ir tuomet jau pasižiūrėti, ar ne per didelis fizinis krūvis buvo, nes iš tiesų pasiekmes gali būti rimtos, ar ne, Lanai? Jo, labai, jos gali būti rimtos ir norėjau tau kaip tik antrinti, dar norėjau pridėti tai, kad galimi įvairių šalutiniai poveikiai, jeigu tu, iš tiesų yra tokių žmonių iš savo patirties, sakau, kurie ateina, kurie galvoja, kad jie yra super atletai, galbūt jie netgi kai kada buvo sportininkai, bet tiesiog ilgas laiko tarpas buvo, kuomet jie nesportavo, jiems yra viskas tas pats, jų galbūt adaptacinis periodas bus trumpesnis, bet pradžioje reikia padaryti šiek tiek ramiau, nes galimi raiščių skausmai, patempimai įvairūs, raumens skausmai, gali skaudėti sąnarius, gali netgi sutrikti vidinių organų veikla, gali kankinti nemigą, gali virškinimo sutrikimai būti. Įvairūs biomechaniniai, fiziologiniai procesai, kurie vyksta pas žmogų, jisai kaip tu ir minėjai gauna šoką, todėl į tai reikia atsižvelgti ir tiesiog pradėti ramiai. Bet kas yra svarbiausia, ką aš noriu pasakyti, dažnai sakau žmonėms iš savo patirties, kad jie turi ateiti į sporto salę su šypsena. Jie turi baigti treniruotę nenuvargę ir neišėję, sakykime, 4 iš salės. Ir lygiai taip pat jie turi kitą rytą prabūsti su šypsena, žvalus, linksmi ir laukti jau sekančio užsiėmimo lygiai tokia pat, kaip jie buvo diena prieš. Tai vat būtų mano toksai patarimas, mėly klausytojai. Jūs klausotės rubrikos Pats sau herojus. Priminsime, kad įrašą galėsite rasti žinių radio interneto svetainėje žiniuradijas.lt ir My Hero bloge. Iki pasimatymo. Viso geriausio. Jūs klausotės žinių radio.